Labas rytas, sveikinuosi su jumis iš jau 13 vlogmas ir nežinau iš tikrųjų net kaip jį pradėti, nes jaučiu, kad visada vos ne kiekvieną vlogmą aš pradedu lygiai taip pat. Nu bet iš tikrųjų ką, gersiu kavą, valgysiu tą patį desertą cheesecake kaip ir vakar ir manau, kad atidarysim advento kalendorių. Labai buvo miela šią naktį, nu iš tikrųjų ir kiekvieną naktį, nes aš dabar miegu, kol filmuoju vlogmas ant sofos. Nežinau, kad jeigu nueinu pamiegoti, sakykim, valandai ar dviem, jeigu tai būtų lovoj, tai aš niekaip neatsikelčiau, todėl viską darau sofoj ir miegu, ir redaguoju, ir viską darau. Ir šį rytą taip mielai Pikselis atėjo mane pakelti, pradėjo kutent mano ausis. Tai labai miela buvo, tai pagaliau atsikėlėm su Danieliu ir kaip sakiau dabar, ale, papusryčiausim. Ir tada pradėsim dieną ir labai labai nekantraujam sulaukti siuntinio iš Lietuvos. Neįsivaizduoju, kada jisai atvažiuos, bet labai tikiuosi, kad ne naktį, o dieną ir tada dar šiandien galėsiu viską nufilmuot, parodyti ir išpakuoti ir taip toliau. Šiandien diena bus, manau, labai paprasta, nelabai turiu daug jokių planų susigalvojus, ką veikti, bet ir iš tikrųjų ta nuotaika tokia man yra neveikti kažko labai daug, kadangi man artėja tos moteriškos, kaip ir sakiau vakarykščiam vlogme ir nuo pačio ryto baisiai skauda pilvą, tai dabar išgėriau šiek tiek vaistų ir dariausi pilvo masažą, nes man iš tikrųjų labai pilvo masažai padeda. Vis tiek sekmadienis, tai sekmadieniška diena tokia ir bus. Daug biškį geriau. Daug biškį geriau. Nu ką, čia ne tau maistas, tu turi valgyti. Nu va, šiandieną Danielio pusryčiai ir aš tai tokie, vėl sudedam viską, ką turim belikusio. Čia yra mėsos, turbūt majonezo, sviesto ir sūrio. Nu tai atidarom 13 langelį. Gavau milk tušą, iš tikrųjų labai labai džiaugiuosi, nes šitas tušas man labai patinka, aš jau jį esu turėjus ir išnaudojus. Tikrai labai gerai, tik tais problema ta, kad aš dabar turiu biškį per daug tušų, nes turiu ir tą Marc Jacobs, ir Sephoros, ir šitą dabar 3 tušus naudot. Čia tai būna, kai neturi nei vieno, o tada galiausiai jau per daug. Bet to norėjau pasakyti dėl vakarykščio antakių tušo, kad man labai patiko. Plaukus tikrai pastatė labai gerai ir man jie atlaikė visą dieną, net vakar, kai užmigau vakare, kai pabudau, jie vis dar stovėjo vietoj. Tarp kitko aš jums dar nerodžiau, bet mes irgi esam nusipirkę Pikseliui tokį mėgstuką. Ir dar palaukit, prisiminiau, kad dar kepurę turiu tuoj. Tai dabar parodysiu, kaip atrodo. Gaila, kad mėgstukas yra šiek tiek per didelis. Tai bus kitiem metam, bet kepurytę, nu aš jaučiu jisai iš proties, kai aš jam ją uždėsiu. Pažiūrėkit, koks vyrukas. O Jėzus, kaip tau tinka raudona. Nekaip mėgstukai. Nu jo, sakyk, nepatinka, bet vis tiek pamurksiu. Nu pasirodi, kaip atrodai. O Jėzus, koks tu gražuolis. Taigi jau buvom uždėję ir nebuvo taip blogai. Pyksiu. Kalėdų senelė. Kalėdų senelį. Kalėdų senelį. Nu gerai, nuimsiu. Nes matau, kad labai nepatinka. Dieve. Nu, ar labai pyks ant manęs? Nu, sakyk, nebeegzistuoji tu man. Nu tai pasidarysiu nagus, pasiėmiau šitą lempą, kadangi man reikia labai matyti, ką aš darau. Šitą dalyką tai pirkau Amazone ir iš tikrųjų neįpatingai jisai man patinka. Tada visi šitie dalykai, kur yra ildildės ir visi kiti, tai irgi atėjo su tuo pačiu rinkiniu ir labai nebrangiai mokėjau. Tada turiu tokius gelinius 3 lakus ir manau, kad šiandien lakuosiu su šitu gal. Ir tada čia turiu šitą dalyką, šitą. Ir viskas. Šiaip labai faini dalykai, nes man draugė su jais lakavo Lietuvoj nagus ir man labai gerai laikėsi, bet mano nagai šiaip yra visiškai kaip popierius, tai labai labai sunku tai pasidaryti, kad laikytus, bet kadangi dabar nedirbsiu kurį laiką, tai manau turėtų ilgiau užsilaikyti. Thank you.
Kaip džiaugiuosi, sulaukiau ką tik skambučio, kad už kelių minučių atvažiuoja siunta. Labai labai džiaugiuosi ir pasidariau tik tais va vieną ranką. Tai būsiu su viena ranka nulakuota, su kita ne, ir nusilakuosiu vėliau, nes pirmiausia reikės išpakuoti siuntinį. Labai laukiu, labai įdomu ir labai noriu parodyti jums, ką gavom. Nu ką, gavom siuntinį ir vos partempiam namo, nes žiauriai sunkus. Ir man atrodo, kad Pixelis jį iš karto atidarys. Visų pirma, gavom maišiuką, nes tėvai nesutalpino, tai čia yra, kaip matau, du pokai sunčių. Štai. Ojojoj, štai tokių obalių ir šaltalankių sultis. Tai žiauriai faini ir jos labai skanios. Jau praeitą kartą irgi tėvai siuntė, jiem labai patinka ir mum atsiuntė. Taip, taip, o Jezus, mano mama tai yra tiesiog pakavimo meistras. Ta prasme, taip to lygiai tarsi kaip puzlę sudėliojus. Taip, tai visų pirma yra siureliai, matau. Mano vieni mėgstamiausi yra su želė gabaliukais. Tada čia kažkokie vaniliniai, su karamele. Jo, čia irgi tokie patys. Tada matau dar yra, kaip supakavo. O vaikeli, kiek dar čia siurelių. Tėvai visą laiką labai daug atsiunčia siurelių, žiūri fainai. Taip, tada saulėgražu, šiaip praeitą kartą, kai tėvai siuntė. Ei, Pixelis jau žaidžia su siureliu. Praeitą kartą, kai tėvai siuntė siuntinį, sakiau, nepir saulėgražų. Nes aš kai pradedu skaityti knygą arba žiūrėti kokį filmą, tai saulėgražų belenkiek privalgau, o vėliau verkiu, kodėl turiu tiek daug spalvų. Bet dabar, kadangi ilgai nevalgiam, labai norim, nes Danijoje, tai skanių saulėgražų kaip ir nesam radę. Tada pasiprašiau kučiukų, šiaip kučiukus mes valgom paprastai, niekur nemirkinam, nes man tai taip neskanu, pienė ir taip toliau man labai neskanu, bet patys kučiukai kaip užkandis man labai patinka, tai kučiukai. Da šitų, o dieve, man tai čia yra grina vaikystė, aš juos labai myliu, tėvai buvo atsiuntę praeitą kartą, nes kai buvau Lietuvoje nusipirkau, tai dabar sakiau, kad vėl nupirktų, nes mes juos taupėm, nes tik vieną pakelį turėjau, tai dabar matau yra du. Trys pakeliai šitų. Tada matau maišiukę. O, dieve. Tokios grinai kaip tapkės koinės. Kokios švelnios. Tėtis sakė, prisiklausė video metu, kad sakiau, kad neturiu kalėdinių koinių. Tai pripirko visokių koinių ir va tokių. Tada dar matau čia koinių. Kokios nerealios. Jėve, šitos plonos, bet irgi žiauriai fainos. Kaip džiaugiuosi, kaip vaikas jaučiuosi dabar. This is for you. What is your Tada Danielis gavo tokias nuo mano tėvų koinės ir jis to nežinojo ir man jas yra, nu nesveikai, fainas. Pažiūrėkit, nu tokios kalėdinės labai gražios. O dieve, žodžiu, visos koinės man vienos už kitas geresnės. Nupirko, kaip matau, tokių kalėdinių saldainių, nes aš prašiau tėvų, kad nupirktų kokių kalėdinių saldainių, tai nupirko tokių sveriamų. Tada dar kučiukų. Tada čia man atrodo, jie nupirko kažkokių, sakė, labai fainų prieskonių, kur labai kvepia ir suteikia maistui labai gero skonio. Ir net iš čia jaučiu, eina savo, kaip kvepia. Tada nupirko kregždutės visą maišą. Juodą šokoladą Danieliui. Tada tėvai įdėjo kvepalus. Čia nupirko kažkokius kvepalus, kurie yra uniseksai. Ir čia yra, kaip suprantu, padirbinys labai kažkokių gerų ir skanių kvepalų. Šiaip labai gražus įpakavimas. Wow, kaip atsidaro. Taip atrodo pakuotė. O dieve, kokie skanus. Tada gavom irgi viso maišo pupo saldainių. O tėvai sakė, šiti labai skanus. Čia yra pergalė Vilniaus, tokie balti. Tada gavau savo labai mėgstamų dražė, tik tais, kad su riešutais, nes mama sakė, kokosinių nerado, tai tik su riešutais paėmė ir matau, dar tirpios kavos yra. Tada dar matau vieną maišelį tirpios kavos, belenkiek nomedas, dar du maišeliai tų spragėsių popkornų. Tada tėvai įdėjo tokių saldainių, sakė, kad turėtų būti labai skanus ir dar įdėjo štai tokių, nereiksi parduotuvę mėnesį laikoj. Kaip suprantu, čia yra kaip ir kakava. Tirpus kavos gėrimas su vitaminais ir mineralinėmis medžiagomis. Tada gavau vaistų ibumetino, kadangi jau mano baiginėjasi, aš juos labai geriu, kai man būna moteriškos. Karūnos. Tada, kaip suprantu, čia bus mėsos. O, vaikeli. Turim klasikinio saliamio, šaltai rūkyto, bernų su baravykais, su muskato riešutais. Oi, kaip valgysim šiandien. Jautanas bernų. Nu, žodžiu, aš tiesiog jums rodysiu, ant kiek čia yra daug, nes aš jeigu čia visas vardinsiu, tai užtruksim belenkiek laiko.
Ir tada, kiek žinau, čia yra lašiniai ir tėtis pasakė receptą, kaip jos labai skaniai pasidaryti, kad jie būtų labai labai skanus. Tai mes turėsim pasidaryti šitą arba šiandien, arba rytoj. Žiūrėsiu, kaip šiandien mums bus su nuotaika, nes man atrodo, tai tiesiog sėdėsim išvertę pilvų šiandien ir valgysim viską ir žiūrėsim kokį filmą. Tada medetkų žiedų gavom. Tada, o dieve, pažiūrėkit, kaip nerealiai atrodo, kaip gražiai supakuota, kiek visko pridėta. Eina sau. O dieve, aš matau ežiuką. Aha. Čia dabar trumpa istorija apie tai. Tai mes su Goda susitarėm, kad norim viena kitai padovanoti kalėdinę dovaną. Ir ką mes buvom susitarusios, tai kad mes supirksim viena kitai kažkokią knygą, bet ne tokią, kurios aš noriu ar kurios jinai nori, bet tokią, kurią aš manyčiau, kad jinai turėtų perskaityti ir jai turėtų patikti ir jinai lygiai tą patį padarys man. Tai išrinkom kažkokias knygas viena kitai ir aš žiauriai nekantrauju sužinot, ką jinai išrinko man. Ir kaip matau, kad jinai čia man dar pridėjo kažko, kas yra nesusijęs su knyga, nes knyga, kaip suprantu, bus čia, ne? Ir tada čia bus kažkas kitas, taip. Nežinau, kaip reikės išlaukti kalėdų, nes jau dabar labai noriu atidaryti, nes vaikai jinai gražiai supakavo, ta prasme, kaip iš parduotuvės. Tai sakėm su Goda per kalėdas kartu pakuosim, tai labai laukiu, kada jinai sulauks mano dovanų ir kada galėsim kartu išpakuoti, nes tikrai žiauriai įdomu, kas ten viduj. Tada gavom paštetą iš mano tėvų, pintės pašteto, va, pikseliui irgi dovanos nuo mano tėvų. Va, ir čia mažas pintiukas. Žirnelių baltai mišrainiai, rududu prašiau tėvų, nes labai pasilgstu. Dar vieną rududu, dar vieną žirnelių, dar vieną žirnelių ir dar vieną žirnelių. Dar pašteto pikseliui. Tada tėvai įdėjo labai labai skanaus padažo. Jisai toks yra aitriųjų paprikų, bruknių ir kriaušių padažas. Ir jį labai skanu valgyti yra su kažkokiom dešrytėm, mėsytėm, arba kad ir čili troškinį dėti. Tai žinau, kad tėvai šiek tiek nupirko, matau darbą yra. Čia yra aitriųjų paprikų ir spanguolių. Močiutės adžika, tai tėvai tiesiog nupirko adžikos. Irgi adžikos, tik tais čia didesnis, Kaukazo adžika. O čia yra grynas natūralaus skonio apelsinų sirupas. Tada aš tėvų pasiprašiau, nes man nesveikai patinka rauginti agurkėliai ir šiti aštrus. Tai žinokit, praeitą kartą, kai tėvai siuntė siuntinį, man atrodo, buvo atsiuntę gal kokius 4, man atrodo. Tai aš juos suvalgiau per 1 ar 2 dienas. Tai žinau, kad tėvai irgi jų paėmė daugiau, man atrodo, bus kažkur 6. Tada čia visa dėžė irgi, man atrodo, agurkų ir sriubų, nes man labai labai patinka agurkinės sriubos. Tai dar gavom kelis, tai iš viso yra, jo, kaip ir sakiau, 6 agurkų. Tada čia yra agurkų sriuba, tai aš ją žiauriai dievinu, kai negaminam valgyti ir tiesiog norisi kažko greito, man šita sriuba yra nesveikai skani, žinokit, galėčiau valgyti ir valgyti. Tada pupelių sriuba Danieliui, dar agurkų man, pupelių Danieliui. Dabar mano knygos, tai jas jau kaip matėte užsisakiau kažkuriame vloge, tai tiesiog dabar tėvai atsiuntė. Tai viena yra tavo vietoje, tada tiesiog gyvenk, kai atradome namus, tada čia gavau kažkokią knygutę ir skirtuką. Kažkas prarasto arba penktoje viniu. Au, kaip užtirpo koja. Aušvico tatuiruotojas. Ir praeitą kartą buvau nusipirkus, bet tėvai nesiuntė Marijano. Ir dabar dalykas, kurio labai labai laukiau, tai čia irgi yra tokia kaip ir istorija. Tai su manim susisiekė viena mergina, jinai man labai padėkojo už vlogmas ir jai labai patiko ir jinai tiesiog parašė man labai gražią žinutę. Ir mes pradėjom su ja susirašinėti ir jinai pasakė, kad jinai labai norėtų man atsiųsti siuntinį. Tiesiog kažką įdėti nuo savęs, kažką plaukam, kažkokio makijažo, vienu žodžiu, kažko nuo savęs. Ir aišku, aš buvau visų pirma labai nustebus ir dar iki dabar esu nustebus ir man yra šokas, nes aš nežinau, kodėl iš to nusipelniau. Bet aišku, man buvo nu be galo gerai ir man iki dabar yra be galo gerai ir aš sakau, tiesiog nesuvogiu, kad jinai tikrai man kažką nupirko, kažką įdėjo ir taip nesveikai pradžiugino. Mes susitarėm, kad jeigu jinai man siunčia, tai ir aš jai siunčiu. Tai aš jau jai nusiunčiu, tai tikiuosi, kad jinai kaip ir Goda irgi greitai gaus. Ir dabar, kaip matau, yra tai, ką jinai man atsiuntė. Aš jau jai sakiau, nežinau, kiek kartų, kad jinai yra tiesiog išprotėjus, nes kiek žinau iš tėvų pasakojimų, jinai man įdėjo labai daug visko ir man iš tikrųjų net yra iš dalies gėda, kodėl. Aišku, yra nesveikai gera ir aš esu jai labai labai dėkinga, man žinokit, net yra baisu pasižiūrėti, kas ten yra, nes žinau, kad jinai net pikseliui kažką įdėjo su pupa ir net mano mamai padovanojo dovaną. Negaliu apsakyti, ant kiek jinai yra geras žmogus ir kaip man yra keista, kad jinai taip iš viso sugalvojo ir taip gražiai pasielgė. Žinau, kad jinai dabar žiūrės šitą video, tai tiesiog noriu labai labai tau padėkoti. Man dar iki dabar, sakau, yra sunku patikėti ir aš labai tikiuosi, kad tavo mano dovanėlės irgi labai patiks. Man tavo jau patinka tai, ką aš gavau, nors aš dar nežinau ką. Ar tai būtų atvirukas, ar tai
būtų bet kas, tiesiog yra nesveikai gražu žmogaus, kuris manęs nepažįsta, tiesiog žiūri mano filmukus ir nusprendžia mane taip pradžiuginti ir kažką padovanoti iš savęs, nuo širdies, tai man atrodo, kad atidarom ir pasižiūrim. Aš jau jaučiu, kad aš visą raudonuoju. Tai tėvai sudėjo viską į vieną ir jūs pasižiūrėkit, ar aš jums nesakiau, kad jinai išprotėjus, čia yra visa dėžė visko. O dieve, visi pirma, ką pamačiau, tai yra, o dieve, kaip fainai, tai čia yra pikselių žaisliukai ir dar kažkas matau, tai yra toks, o dieve, pikseliai. Tada toks kamuoliukas, piksel. Ne, sakyk, man tas pirmas patinka. Tada yra toks liušinis, man atrodo, kad šitą bus net galima papaiduoti. Visavertis didelių veislių kačiukų pašaras. Kaip fainai. Ir tada čia yra kačių pašaro papildas skanėstai, maži antienos gabaliukai. Pikseli, ar tu matai, kiek tu gavai dovanų, tu dar nieko nepažįsti ir jau tiek tave visi lepina. Sakyk, gavai, ačiū. O jie taip. Nu gerai, žaisliukai labai patinka pikseliui. Taip, kas tad? O dieve, kiek čia visko. Tada kitas dalykas yra blakstienų serumas, atstatomasis ir maitinamasis. Tai čia yra žiauriai fainai, nes man kaip tik tokio reikia, nes aš visą laiką sakau, kad aš neturiu blakstienų. Tai žinau, kad labai daug kas naudoja. Ir aš kažkada, kai buvau jaunesnė, irgi naudojau. Ir buvo man atėjus mintis, kad reikėtų kada nusipirkti, bet taip dar ir nenusipirkau. Tai žiauriai fainai. Tai šiandien, man atrodo, jau ir išbandysiu. Čia yra kompanija Inveo. Štai taip atrodo atidarius. Tada turim čia dantų pastą Glossy White su arkties kerčiamis. O, kaip fainai. Kompanija Glossy White, ne, Blanks. Štai tokia dantų pasta. Tada, oho, vaikeliai, kokia dydžia. Čia, kaip suprantu, bus koks šampūnas gal. Šampūnas su gasulo moliu ir juodųjų kmynų aliejumi ir riebioms šaknims. Ir sausiems galiukams. Tai grinai mes su jie susirašinėm, jinai manęs klausė apie mano plaukus. Ir jinai sakė idėjas dalykų, kurie jai pačiai labai patinka. Tai tikiuosi, kad padės mano plaukam, nes tikrai labai riebaluojasi, yra labai riebė šaknis, bet plaukų galai yra labai sausi. Tada kitas dalykas yra balzamas su gasulo moliu ir juodųjų kmynų aliejumi ir riebioms šaknims ir sausiems galiukams. Tai čia, kaip suprantu, yra toks kaip ir rinkinys ir kondicionierius ir šampūnas, tai kai plausiu galvą rytoj, būtinai išbandysiu viską. Balzamas kaukė lūžinėjantiems ir skilinėjantiems plaukams. Kaip fainai, štai taip atrodo. Žodžiu, esmė ta, kad jisai turėtų palengvinti plaukų šukavimo procesą ir saugoti juos nuo susivėlimo ir lūžinėjimo. Tai irgi būtent tai, ko man reikia, nes mano plaukai labai veliasi. O tada jinai įdėjo namedo saldainių. Čia yra su imbieru ir su melionu. Aš imbiero nelabai mėgstu, tai manau, kad čia duosiu Daneliui. Tada šogetino šokolado, nes jinai man sakė, tu kažkada minėjai, kad labai pasilgai lietuviško šokolado, tai aš tau sako įdėsiu. Įdėjo du šogetinus ir vieną milką. Tada gavau makijažo. Čia yra Mesauda Milano Diamond Blush. Man šiek tiek primena iš Milani luminoso spalvą. Tada čia yra... pudra. Perfect Skin Foundation. Irgi šitos pačios kompanijos. Štai taip atrodo pakuotė, bet aš dabar nieko nerodysiu ir nieko nedarysiu, nes man jau ją čia grinai reikės išbandyti. Tada turim iš Reverse Cosmetics šešėlių paletę. Nežinau, ar jūs matot. Man labai patinka šita ir šita. O, gražiai labai atrodo. Nežinau, ar jūs matot, bet labai gražiai atrodo spalvas. O, kokia gera pigmentacija. Irgi iš tos pačios kompanijos Velvet Kiss. Turbūt bus lūpdažis. Spalva turėtų būti natūrali, kaip sako pavadinimas. Tai čia yra tokia kaip kreidelė. Labai graži spalva. Jinai tokia man gal kiek persikinė, kiek į rožinę, bet kūno spalvos. Tada gavau glow stick iluminatorių, kuris, kaip suprantu, turėtų būti šlapęs. O dieve, kaip gražiai atrodo. Matot? Tada čia, kaip suprantu, irgi yra lūpdažis. Ir šiek tiek rožinis, bet irgi graži spalva. Tokia gal man šiek tiek primena gesintą rožinę. Tada gavau blakstienas ir labai natūrales. Man kaip tik labai patinka tokios blakstienos, nes jos labai natūralios ir rašo cat eyelashes. Man atrodo, turėtų labai gražiai atrodyti. Ir tada gavau pelenkę kaukę. Tai gavau vieną, kuri yra giliai valanti veido kaukė su perilių lapų ekstraktų visų tipų odai, valo poras ir pašalina nešvarumus bei riebalus. Tada gavau štai tokią su lapė, tai čia yra giliai irgi valanti. Padeda pagerinti odos elastingumą ir pagyvina odą. Pikselis čia duodasi belenkiek su saižai
žaislais. Tada tokį elnę. Drekinamoji ir atkuriamoji, super. Tada čia yra su lama. Tada su leopardu. O, kalėdinė kaukė, grinai. Tai kiek čia gavau kaukį? 1, 2, 3, 6 kaukės. Tai esu labai dėkinga ir tikrai negaliu net apsakyti, ant kiek esu dėkinga ir kaip man yra gera. Labai labai tau ačiū ir labai tikiuosi, kad mano dovanėlės, kurių aš nesiunčiau tiek daug, nuo manęs bus gal labiau simboliškai, bet irgi labai tikiuosi, kad patiks. Tai va, tai toks buvo visas siuntinys. Tiek visko gavom ir gavau. Labai džiaugiuosi ir tikrai nežinau net kur viską reikės sutalpinti, bet ta laimė mano tokia krikšta per visus kraštus. Ir tada čia viskas yra kartu sudėta ant viršaus. Duosim dabar pikseliui to pašteto, nes dar jam jokio pašteto nesam davę. Oh yeah. Man atrodo priprast reikia. O, man atrodo pikseliai labai patiks šitas užkandis, nu. Sakyk, nelabai suprantu, kaip jį valgyt reikia. Valgyk. Pagaliau viską apsitvarkėm, susidėjom daug maž, bet niekas netilpo, galbūt rytoj dar kažką pasitvarkysiu. Išsisiurbėm namus ir eisim viską pasipjaustyti, pasidėliot ir eisim žiūrėti kažką. Tai dabar nusprendėm šiek tiek suvalgyti pisos, nieko šiandien negaminam. Jo, šiaip labai skani pica. Nu va, kojinės jau ant manęs, negaliu žinoti, dabar kiekvieną dieną nešiosiu skirtingas kojinės, man tai patinka. Tai dabar eisim su Danieliu į parduotuvę nusipirkti pieno, kadangi aš nebeturiu rytojaus kavai ir tada grįžę eisim jaustytis ir darytis užkandžius ir žiūrėsim kažką, bet dar negalim apsispręsti ar serialą, ar filmą, žodžiu, jaučiu grįžę, apsispręsim. Bet taip džiaugiamės dėl visko, aš tai negaliu, man iš viso tokia gera nuotaika. Tai dabar pasiruošim užkandžius, pasirinkom 3 skirtingas dešrytės, viena yra česnakinės salamis, kita yra vytinta su muskato riešutais, šita mums labai patinka. Ir kita, kadangi jos galiojimas greičiausiai pasibaigė, yra šaltai rūkytas kiaulienos saliamis su įvairiaspalviu prieskonio apvalkalu. Parmezano čizas. Tada parmezano sūris, mano agurkai ir tas padažas. Tai viską pasipjaustėm ir nusprendėm vis dėlto žiūrėti filmą. Ir iš tikrųjų filmuką štai šitą Grinčą. Toks atrodo labai juokingas ir mielas, tai tikiuosi patiks. Pabaigėm filmą, žiauriai patiko, labai labai gražus filmukas apie Grinčą, nu istorija labai panaši kaip ir realiam filme, bet šiaip labai labai mielas filmukas. Ir prisijokėm, yra man biški kelios ašaros išriedėjo, nu žodžiu, man labai patiko. Ir dabar noriu pasitepti su šitu serumu, kurį gavau iš tos merginos, labai noriu pabandyti ir dabar teptis kiekvieną dieną, nes labai noriu rezultato. Tai jo, manau, kad gal pasitepsiu be kameros, nes nežinau, kaip su kamera pasitepčiau. Na, pasidažiau su tuo dalyku, tai dabar reikės stebėti savo blakstienas ir dar šiek tiek ant dantukių pradžių pavariau, nes pas mane čia pradžioj nėra plaukų, tai gal irgi padės. Tai va, ir man atrodo iš tikrųjų, kad čia ir užbaigsiu savo vlogmą, tai ačiū labai, kad žiūrėjote, tikiuosi, kad jums jis patiko ir buvo įdomus ir tikiuosi, kad susitiksime kitame rytoj. Čiau.